Orlen Lietuva Rally 2021. Antras Lietuvos ralio čempionato etapas startavęs Akmenėje, šių mečiame sezone uždavė naują toną ir naują greičio ruožų sampratą. Large etapą pirmą kartą organizavęs Mažeikių autosporto klubas šiame reikale nenaujokas. Ralio sprinto čempionatų varžybas mažeikiškiai rengia jau nuo 2012 metų, o per ilgą pandeminę pertrauką su mintimis ir jėgomis susikaupę Liepos 9-10 dienomis jie driokstelėjo kiek eina. Prie starto linijos išsirikiavo 64 ekipažai, kurių jau laukė 3 varžybų sekcijos, bendras 280 km maršrutas su 14 greičio ruožų. Santykiams tiek bendroje ralio įskaitoje, tiek klasėse išsiaiškinti, Orlen Lietuva Rally 2021 dalyviams buvo numatyti beveik 103 km neribotoms interpretacijoms ant dopų žvyro. Nieko naujo nepasakysime. Vieni su užduotimi ir GR specifika susitvarkė puikiai, kitiemsgi šaknis iš po žemių kaišiojo kelmai bei per greit užsisukę posūkiai. Orlen Lietuva Rally 2021 atomazga tikrai nebuvo eilinė, o pirmo trejeto ekipažai ko gero iškvėpė tik finišavę paskutinėme GR. Mat lyderis keitėsi net keletą kartų, ekipažus skyrė niekingi laiko skirtumai ir lošti į vienus vartus šįsyk nebuvo lemta. Nekartą stebėjome, kaip į vieną sekundę ruože tilpo 3-4 ekipažai, nekartą matėme identiškus GR rezultatus. Skaičiai diktavo intrigą, kurią internetų platybėse aprašę žurnalistai prilygino įtempto siužeto filmui. Ko gero daugiausiai įvykių vienai par kitaip įtakojusių greičiausių pirmo dešimtuko sportininkų likimus atsitiko pirmos sekcijos metu, po kurios į žaidimo traukėsi arba tik garbingai finišo link įrėsi pasiutusiai greiti ekipažai. Dominykas Butvilas su Renatu Vaitkevičium pirmame GR kliudė medelį. Nors per stebuklą jų Škoda Fabia R5 apgadinta buvo tik kosmetiškai, tačiau medis nuvirto ant kelio. Kad varžovai neužsirautų ant netikėtos kliūties po aklo posūkio, ekipažas šoko iš automobilio, medį patraukė ir tik tada važiavo toliau. Šis garbingas poelgis daugybę pergalių ir čempionų titulų prišienavusiam duetui kainavo 3,5 minutės ir savaime suprantama, jas atgroti šansų nebuvo jokių. Nors vėliau Dominyką su Renatu 3 kart sutikome greičiausių penketuke atskiruose ruožuose, tačiau panašu, kad režimas Maximum Attack buvo išjungtas. Kita vertus, penktu numeriu pažymėtas ekipažas dar turėjo šansų pakovoti dėl prizinės vietos grupėje Large 2, tačiau finiše iki bronzos pritrūko daugiau nei 11 sekundžių. Tiesą sakant, jau pirmas GR parodė, kad ralis nebus iš lengvųjų. Greitais dopais garsėjančiame regione sportininkams teko persijungti į greitų posūkių ir aštraus stabdymo po tiesiųjų režimą, kuris galbūt kažkiek išbalansavo įprastą ekipažų darbą. Pirmame ruože jau 4 netektys ir techniškai skaudžios, tačiau laimingai pasibaigė avarijos. Iš ralio traukėsi Vytauto Kaziukonio, Aurimo Eidžiūno, Nerijaus Anužio šeimininis Žiūkų duetas. Įvykiams už akių užbėgant, statistiškai Orlen Lietuva Rally 2021 savo aukų susirinko nemažai. Didžiąją dalimi techniniai gedimai ir kelios rimtesnės avarijos ties finišo linija ryte startavusių dalyvių sąrašą sumažino beveik 30%. Startavo 64, o į uždarimą Viekšniuose neatvažiavo 22 ekipažai. Po pirmos ralio sekcijos lyderio vaidmenį užsiėmė Vaidotas Žala su Andriu Malnieku. Pirmu starto numeriu pažymėtas ekipažas po 6 greičio ruožų turi trapę kiek didesnę nei 2 sekundžių persvarą prieš Martino Samsono Ervino Snitko duetą vairuojančius Ford Fiesta. 3GR pirmoje sekcijoje laimėjęs ekipažas pripažino, kad šį kartą lengvos kovos tikrai nebus. Matom, kas vyksta ir suprantam, kad net mažiausia klaida visą padarytą darbą gali labai greit nubraukti. Serviso zonoje pasakojo
Orlen Lietuva rally lyderiai. Jo, šiandien tokia diena, kur reikia atsilaikyti tiesiog, neprisidaryti reikalų, o prisidaryti reikalų lengva, nes pagrinde labai greitos sekcijos, tada sankryža ir tik tai biški pragrybavai, ypač jeigu kelia valai, tai labai lengvai prisirinko tų sekundžių. Tai turbūt toks nu, visiškai kitas važiavimas ir turi ten milimetrus gaudyti tose posūkiuose, kad... Jo. Ir ypač iš didelio greičio atlekiantis sankryžas, stabdymai, pataikymas, tai... Labai tokia specifika, kur labai maži tarpeliai. Šiandien įrašai rodo, kad dar yra kur pasitempti, bet mano tikslas, kaip sakyti, išgyventi šitą dieną, neprisidaryti daugiau nuotykių ir parvežti Škodą tvarkingą namo. Martino Samsono Ervino Snitko duetui teko dar sunkesnė užduotis. Jiems reikia ne tik vytis, bet ir bėgti. Jei Larči vienas grupės lyderiui iki pagrindinio varžovo trūksta visai nedaug ir panaši tendencija išsilaikė viso ralio metu, tai į nugarą jau kvepuoja svečiai su mini VRC – Valerijai Gorban, Sergei Larens. Tiesa, nei Martinui, nei jo šturmanui Ervinui tokios aplinkybės anaip tol nėra naujos. Tiksliai ir efektingai važiuojantis, vien per šį sezoną daugybę darbinių kilometrų prisukęs ekipažas demonstruoja olimpinę ramybę ir tiesiog daro tai, ką reikia. Po 6 pirmos sekcijos greičio ruožų jiems iki lyderio trūksta 2 sekundžių ir 3 šimtųjų. Buvo epizodas, kai po 2 bei 3 GR ekipažas jau laikė ir absoliutaus lyderio poziciją. Nu, turbūt, kad stabdymo taškai, turbūt, kad nedurniuot labai ant tų posūkių, nes prieš ilgas tiesiasis vėlgi turi švariai išvažiuoti, tai gal persistengti labai lengva. Ne, atrodo, kaip duosi čia, tai sudėtinga pamatuoti, nes mes nežinom, žinai, gal mes per agresyviai važiuojam. Gal reikia kaip tik švelniau važiuoti, nežinau. Švelniau kitą kartą gali būti geriau, manai? Gali būti. Nu, ilgos tiesios, aš sakau, jeigu tu prieš kilometro tiesą jie prisigrybavai, tai tu jau finišę... Tas laikas niekur nedingsta. Taip, na, sąžininkai, kiek kartų šiandien iki ribotuvo buvo atsukęs? Nė karto. Tai reiškia, mus... na, taip čia ir baisė, ne? Ne, penkto bėgio tai buvo, bet šešto nebuvo. Vėlgi, dar yra kur stiepas. Yra. Valerijus Gorbanas su Sergejum Larensu, ekipažas su neką mažesne patirtimi ir VRC kalibro automobiliu, varžovus taip pat spaudžia kiek eina. Jie laimėjo vieną pirmos sekcijos ruožą ir visą laik sukasi lyderių penketuke. Čiupinėjom kiekvieną greičio ruožų metrą, bet kartais, kol užčiopiam kas ir kaip, jau ir ruožas baigėsi. Žinome, kokio lygio varžovai stovi prieš mus ir puikiai suprantame, kad šiuo atveju reikia ieškoti ne papildomo greičio, o vidinės ramybės ir nedaryti net menkiausių klaidų, pasakojo Eurolamp VRT komandos pilotas. Po pirmo serviso ir regrupingo ekipažas yra trečias absoliučiai ir antras grupėje – Larči vienas. Ну, очень быстрая скорость, очень узкие местами дорожки, очень покрытие разное бывает, где-то мягкое, где-то наоборот жесткое. Ну, надо не ошибаться. Где-то мы подошиблись, отпустили газ, сразу проиграли. То есть, когда у нас получается не отпускать газ, то мы там получается быстро ехать. Поздно тормозить, наверное, там самое тяжелое, это поздно тормозить, там именно, потому что не всегда понятно, какое будет сцепление с дорог. Оно меняется все время. Ну да, разное покрытие, большая скорость. И пока нащупаешь, уже спецучасток закончился. Beje, apie pirmą sekciją kalbant, verta paminėti dar vieno labai greito ekipažo klaidą, galbūt kainavusią vietą ant absoliučiai greičiausių sportininkų trejoto podiumo.
Vladas Jurkevičius su Aisvidu Paliukėnu po antro GR jau buvo įsitaisę trečioje vietoje bendrai. Tačiau prakirstas ratas trečiame ruože sujaukė visus jų planus. Kaip parodė tolimesni įvykiai, labai daug atsargos turintis duetas lengvai pasiduoti neketino. Jei daug galimybių kovoti dėl absoliutaus trejetuko ir nebeliko, tačiau klasėje dar turime visus šansus, sakė ekipažo šturmanas. Prakirtam padangą. Ir net nejautėm, kad prakirtam padangą. Ant sekančio posūkio mes išlėkėm iš trasos šiek tiek. Tai nušienavom šiek tiek derliaus ir pasiėmėm į oro filtrą. Tai nepaisint to, dar, tarpsime, ne tik tai tie, kad važiavom su prakirstu ratu, bet dar ir neturėjom traukos visiškai, nes buvo užsikimšęs oro filtras, radiatorius. Tai to laiko šiek tiek praradom, bet kaip pagalvoju, tai ne tiek ir daug to laiko praradom. Tai galėjo baigtis ir blogiau. Gerai, kad greičio ruožas nebuvo labai ilgas. Tai. Mašina sveika liuko. Jo, automobilis sveikas, viskas gerai. Labai svarbu šitose trasose atsimatuoti tiksliai, kur stabdyti, tai kol kas tai pavyksta. Tai tikiuosi, kad ir likusiuose greičio ruožuose pavyks, nes čia taip atrodo lengva iš tikrųjų. Tokia vieta, kur mažiausiai rizikuodamas laimi sekundžių, man taip atrodo. Vėliau stabdydamas, tai mums gal nebūtinai visą laiką tas pavykdavo, bet šį ralį kažkaip tikrai labai, labai gerai viskas gaunasi kol kas. Dabar jo, po to trečio greičio ruožo nelemto, dėl trejetuko nebekovojam. Nežinau, šiaip galvojam, kad ir šiaip nebekovojam, bet žiūrėjom, kad viskas gerai gavosi dabar paskutinį sekciją, tai bandysim dar tą tempą išlaikyti ir žiūrėsim, kas bus su prieš mus esančiu ekipažu. Jei nežiūrėtume į atskiras grupes, o tik į dviem ratais varomus automobilius, neabejotina potencialą vėl parodė Large 6 klasės monstrai. Justas Tamašauskas su Vaidu Šmigelsku, BMW M3. Jau pirmame GR ekipažas pasiekė 7 laiką bendrai, o artimiausia varžovo klasėje lenkė net 14 sekundžių. Deja, tačiau šio dueto pasirodymas baigėsi antrame greičio ruože. Savo Facebook paskyroje Justas lakoniškai pranešė apie pasitraukimą ir pridėjo keletą sudaužyto ratlankio bei apgadintos pakabos nuotraukų. Lyderio vaidmens tarp vienašimi varomo automobilių ir grupėje Large 6 ėmėsi Renaldo Šeinausko Dariaus Leskausko tandemas. Lyderystė klasėje nebuvo tokia lengva ir kažko panašėjo į pirmo absoliučios įskaitos trejeto kovą. Į kulnus po pirmos sekcijos RR Team flagmanui kandžioja Kajus Samsonas su Justu Vičiūnu, pilotuojantys BMW M3. Deja, bet gražiai prasidėjusi dvikova taip pat netruko ilgai. 7 GR Kajus Samsonas nulekė nuo kelio ir po kelių stogų serijos iš ralio pasitraukė, kaip ir dar keli Large 6 grupės varžovai. Iki finišo likus bemaž 50 km ruožų, klasėje Large 6 liko vos 2 dalyviai ir startavusių 8. Antrai sekcijai pasibaigus, čia vis dar pirmauja Renaldas Šeinauskas, Darius Leskauskas. 20 sekundžių atsilieka BMW M3 pilotuojantys Saulius Trapuilas su Mindaugu Meilūnu. Su tokiu atotrukiu pastarasis 22 numeriu pažymėtas ekipažas šansų regis neturi daug, tačiau op, sakome, tik peršokė griovį. Finiše rezultatą matome atvirkštinį. Paskutiniuose greičio ruožuose Renaldo Šeinausko BMW sugedo turbinos valdymas, tad likęs be variklio traukos daug neprivaidinsi. Tuo metu Saulius Trapuilas su Darium Leskausku toliau mynė kiek eina ir turėtą persvarą ties 12 GR sumažino iki 7 sekundžių, o įveikus paskutinius 8 km 700 metrų jį išaugo iki pusės minutės. Saulius Trapuila, Darius Leskauskas laimėjo Large 6 grupės kovą bei tapo Orlen Lietuva Rally 2VD nugalėtoju. Pradėjom, atrodė, kad stipriai, nu, bent jau pats galvojau, kad greit važiuojam, bet pasižiūrėjus rezultatus, pamačiau, kad krauna ir stipriai krauna. Aišku, pats stipriausi Justas pasitraukė, Samsoniukas irgi virto, bet ten su jais dar būtumėm pasimatavę. Tai tada įkrovė stipriai ir po servizo pradėjom mes jau po biškį atgal. Ir tada pats įdomumas prasidėjo, kai jau sekundė, pusė sekundės gauni ar laimi per greičio ruožą, tai nu, žiauriai gera kova. Ar jau pridėjot maksimaliai jau, ta prasme, va, po antro servizo? Po trečio servizo, tai jau į tą išvažiavau, tai taip, all in. Ir, arba dabar, arba niekada. Arba ir buvo tokių, sakau, eini jau ir tik primerkė akį, o, tilpa.
tai viską buvo. Large 3 automobilių įskaitoje kova taip pat baigėsi trumpai ir aiškiai. Čia startavę Eugenijus Michalauskas, Edvinas Pagirskas, dėl gedimo pasitraukė ketvirtame greičio ruože, o dar tiek pat nuvažiavę Paulius Beniušis su Audrium Šošu iš Orlen Lietuva Rally distancijos nusiėmė 8-ame dope. Large 5 grupėje prie starto linijos Akmenėje išsirikiavo 9 ekipažai ir jie birėti pradėjo jau nuo pirmo greičio ruožo. Jei po pirmų kilometrų dar kandžiojosi Giedrius Firanto Mato Valiulio dvejetas, tai vėliau jų tempas akivaizdžiai krito ir ketvirtame GR jie tiesiog nepasirodė, tai lyderio vaidmens ėmėsi Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku. Antroje ralio sekcijoje naujuosius lyderius atakuoti pabandė ir tai visai neblogai pavyko kitam. Puikiai pergalės skonį žinančiam kolegų dvejetui Ramūnui Čepkauskui su Žilvinu Juršiu. Vėlgi nežinia, ar pasiutęs karštis, ar dar koks velnės į automobilį įsisuko, tačiau Ramūno Čepkausko Mitsubishis sustojo 9-ame greičio ruože dėl elektrinės dalies gedimo. Čia intriga Large 5 grupėje baigėsi. Vytautas su Žilvinu be didesnės konkurencijos važiavo finišo link. Pirmaujam savo klasėj, bet už mūsų yra didelė praraja virš minutės ir į viršų, jeigu žiūrint, ir 5 automobiliai, tie greitieji ir 5 ir BRC automobiliai, nu jie irgi yra pakankamai toli nutolę, tai dabar esu tokioj nekoviniai situacijoje, kur reikia iš esmės būti protingam ir pabaigti darbą iki galo. Jeigu šiandien ryte mes šiek tiek galėjom pasivaržyti su Giedrium Firantu, su Ramūnu Čepkausku, dabar be galo gaila, kad neturiu tokio malonumo ir tokios galimybės, nes vienam lenktyniauti, nu, turbūt kiek mažiau entuziazmo ir intrigos savo pačiam. Tai tas davažinėjimas iki galo, jisai neypatingai mano stiliuje, bet vienaip ar kitaip reikia padaryti darbą iki galo ir tiek. Čia mes dabar nebandom perlaužti lazdos, bet jeigu yra tiesesnis, greitesnis kelias, tai net su Mitsubishi mes galim būti konkurencingi net prieš R5 automobilius. Aišku, antri kartai, kaip parodė šiandien rytinė sekcija, miškiniai greičio ruožai, kur yra labai minkšta, labai daug juodžemio, nieko neįmanoma padaryti, tu paprasčiausiai atsigulė ant pilvo, neturi amortizatoriaus eigos ir paprasčiausiai tik tai pravažinėjai tą atkarpą, kur R5 gali greitėti tuo metu, ne, ir susikrauti reikiamą persvarą. Bet iš esmės viskas pozityvu. Manau, kad tokio receptų ir tokios specifikos greičio ruožų mes neturėjom Lietuvos ralio čempionate, reikia išmokti važiuoti ir būtent prie tokios specifikos tiesesniais, greitesniais ir tokiais išskirtinesniais greičio ruožais tokie, kaip yra čia. Finiše su 10 laimėtų greičio ruožų ir 3 antrosiomis pozicijomis Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku grupės kovą laimėjo su 1,5 minutės persvara. 2-3 Large 5 vietas pasidalijo Linas Vaškys, Laurynas Paškevičius ir analogišką automobilį pilotavę Karolio ir Mariaus Kairių duetas. Greitai prabėkime per kitas klases. Large 4 grupėje po 2 sekcijų ir beveik 70 km greičio ruožų į vienus vartus jau kala Justo ir Tito Simaškų duetas su Ford Fiesta. Kaip atrodo, vieni vartai ties finišo linija? Šiuo atveju tai 12 laimėtų greičio ruožų iš 13, trečia vieta tarp viena ašimi varomų automobilių ir minutės 43 sekundžių atotrūkis nuo antroje vietoje likusio Large 4 grupės Lenkų ekipažo Hubert Laskovski Adam Jaroš, 25 numeriu pažymėtas Peugeot 208. Trečias klasėje Karolis Gedgaudas Vaidotas Mitkus, dar viena Ford Fiesta, nuo lyderio ties finišu jau atsilikusi 3 minutės ir 23 sekundės. Dar stenogramos užsirašymo metu supratome, kad radome naują greičio ruožų sampratą. Jei iš pradžių pasirodė, kad viskas bus plus minus aišku ir nebaisiai sudėtinga, tai vėliau supratome, kad veikti bus ką ir tai mums patiko. Kad ir kokie greiti bei netradiciniai greičio ruožai buvo Orlen Lietuva Rally programoje, tačiau prisijaukinti juos pavyko ganėtinai neblogai ir tai rodo rezultatas, pasakojo ekipažo šturmanas. Rally laimėjo tie, kurie ne darbiniuose vietose atidirdavo, bet tie, kurie išdrįsdavo stabdyti vėliau
tie, kurie išdrįsdavo geriau pasistatyti mašiną prieš posūkį, kad anksčiau pradėt gazuoti, kad įnerti tą posūkį, kas buvo gan sudėtinga ir iš tikrųjų tas reikalauja tam tikro kitokio techniškumo lygio, negu reikalingi kitose raliuose. Kai pasižiūrėjom, kai pravažiavom, tai dabar aš neturiu nei vieno lenktynininko, kuris pasakytų, kad čia buvo kažkas negerai. Buvo labai įdomu, nes įsibėgėti moka visi, bet laiku sustabdyti moka ne visi. Paimti tos posūkius, kurie yra brangesni, sakysim, nes tu gali daugiau prarasti per tą posūkį vieną. Iš tikrųjų, tai iš tikrųjų buvo labai įdomus ralio formatas, toks nestandartas. Nesakyčiau, kad norėčiau visų tokių ralių, bet toks ralis yra reikalingas. Ir buvo labai įdomu, nes šitoks ralis padarė kur kas mažesnius skirtumus tarp visų lenktynininkų. Buvo, man atrodo, pirmas trejetukas į 10 sekundžių tilpo. Šitas ralis mums labai patiko. Labai įdomiai ir nepajudinamai lyg traukinio vagonai ant bėgių, kurie, na, niekaip negali viens kito aplenkti, išsirikiavo 4 Large 7 įskaitoje važiavę ekipažai. Nuo pirmo GR jie pasirinko savo tempą, užsiėmė savo patogias vietas ir jos nepasikeitė nė karto viso ralio metu. Mažiai iki Akmenės, Viekšnių ar Užventės kelius gerai pažįstantis Deividas Gezevičius su Tomu Nenartavičium, su savojo Honda Civic, laimėjo absoliučiai visus Orlen Lietuva rally greičio ruožus. Artimiausiam varžovai grupės lyderiai įvežė 2 minutes ir beveik 10 sekundžių. Ekipažas pelnė pirmą vietą grupėje Large 7 ir ketvirtą tarp 2WD ekipažų. Tiesa, iki trečios prizinės 2WD pozicijos pritrūko nemažai – 1,5 minutės. Ten jau buvo įsitaisęs brolių Simaškų duetas. Tos mašinos gerai nejautėm. Nes tik iš garažo pasidarėm stabdžius, išvažiavom, bet prisipratinę automobilį. Turėjom tikslą važiuoti kuo arčiau Justos ir Maškos, kuo arčiau ir tų technikos. Ir mums visai tai sekėsi daryti ir visai neblogai gavosi. Tokiuose greičio ruožuose man yra sunkiausia tai surasti, kada reikia stabdyti. Nes vieną kartą atrodo, jau pripranti prie to greičio ir atrodo, nu, nėra pakankamai greitai. Ir kai jau stabdai, supranti, kad pavėlavai. Pagrinde, šiaip ralyje laimė, kas greičiau įvykia posūkius, šitų posūkių yra čia mažiau. Tai kas geriau parenka stabdymo tašką vienoje vietoje ar kitoje, tai tas ir laimėjo ir parodė, kas yra greičiausias. Antrą trečią vietas Large 7 įskaitoje po finišo dalyjosi Tomas Mačkinis, Žygimantas Bagdonas, Honda Civic Type R bei Karolio ir Kasparo Vitų ekipažas, kurie taip pat išsidėstė 1,5 minutės intervale. Marius Dainys su Ona Jasinskaite į finišą klasėje atvažiavo paskutiniai, bet su daug respekto taškų. Jie lengvai persivertė per stogą 12 GR, tačiau važiuoti galėjo ir garbingai pasiekė finišo liniją. Kas matyti ir stebėti moka, neabejotinai turėjo atkreipti dėmesį į Large 8 grupės įskaitą. Čia puikia nervų dvikova pademonstravo Audronio Gulbino Vyčio Pauliukonio ekipažas su savoju Honda Civic Type R ir Mantas Kutka Mindaugas Vėjeikis, kaip visada ištikimi Peugeot automobilių gamintojui. Statistika byloja, jog kiek stipriau atrodė, Manto ir Mindaugo dvejetas laimėjęs 7 greičio ruožus ir 5 kart finišavęs antras. Tačiau Audronio ir Vyčio duetas statistikai nusileisti neketino. Abu ekipažai ėjo koja kojon. Pirmą sekciją su 8 sekundžių persvara laimėjo Mantas Kutka. Panašią distanciją jis išlaikė ir po 10 GR, tačiau pagrindinis ekipažo varžovas, senų ralio vilkų ekipažas su Civicu, rezervo dar turėjo. Paskutiniuose dviejuose GR Audronis Gulbinas su Vyčiu Pauliukoniu užmynė nevaikiškai. Laimėjo 12 bei 14 greičio ruožus ir pagrindinių varžovų turėta persvara ne tik, kad ištirpo, bet ir pasisuko jų nenaudai. Paskutiniame Orlen Rally Lietuva dope kova buvo nukirsta rimtai. Lyderį viso ralio metu gaudęs kauniečių duetas įvežė daugiau nei 13 sekundžių ir su riebiamis 6 sekundėmis laimėjo Large 7 kovą. Taigi, pirmos vietos taškus grupėje į kraitį įsidėjo Audronis Gulbinas, Vytis Pauliukonis,
Antroje vietoje Mantas Kutka, Mindaugas Vijeikis. Trečioje pozicijoje finišavo Mantas Meduneckis, Justas Vainiūnas su Volkswagen Golf. Į lyderių kovą įsivelti jiems nepavyko. Nuo pirmos vietos ekipažas skyrė minutę ir 43 sekundės. Large 9 arba tiesiog BMW Cup grupėje startavo net 19 automobilių. Na, o iki finišo linijos atvažiavo 12. Ne taip jau blogai vertinant bendrą ralio pasitraukimų statistiką. Kad atvažiavo tik laimėti, šį kart nuo pirmo GR savo rezultatu deklaravo Marius Vėgėlė su Renaldu Gegužinsku. Pradžia, tiesa, nebuvo labai lengva. Iš pradžių juos neblogai atakavo Lenkijos duetas Gracian Pretko Adrian Sadovski. Vėliau šis dvejetas iš varžybų pasitraukė dėl techninio gedimo. Taip pat nemiegojo ir lietuvaičiai Tomo ir Tado Pupeikių ekipažas, Marius Žiukelis, Marius Samuolis, Aras ir Arvidas Kalėdos. Nors laimėtų GR eilutėse šios pavardės nuolat keitėsi, tačiau Large 9 grupės laimėtojai Marius Vėgėlė, Renaldas Gegužinskas 8 GR vis tik laimėjo ir tokia statistika atsitiktinumų faktorių mažina iki minimumo. Su įtikinama pusantros minutės persvara prieš artimiausią persekiotoje, ekipažas laimėjo BMW taurės kovą etape. Iki varžybų finišo likus 4 greičio ruožams, vienas jų iš ralio programos buvo išbrauktas ir toliau pirmauja Vaidotas Žala Andris Malnieks. Nors kelisyk koja jiems kyštelėjo tiek Martynas Samsonas, tiek Valerijus Gorbanas. Tokia įvykių seka nervinių lastelių pirmaujančio ekipažo narių galvose praryti turėjo nemažai. Mat prieš trečią sekciją ralio lyderiai turėjo vos 3,4 sekundės dalių persvarą. Kita vertus, ties finišo linija pirmu numeriu pažymėtas ekipažas pademonstravo tikrą sportinę brandą. Nepraradę savitvardos, Vaidotas su Andriu atotrūkį nuo Martyno Samsono Ervino Snitko padidino iki 6 sekundžių ir pelnė tikrai saldžią, bei tikime, įsimintiną pergalę tiek bendroje ralio įskaitoje, tiek grupėje Large 2. Bandžiau truputėlį patakuoti galą, nes ir kolegos, ir konkurentai atakavo. Tai žodžiu, pradžia tokia nervinga buvo, galas dar nervingesnis. Tai, nu, iš tikrųjų, tas alsavimas į nugarą priverčia ne tik pasitempti, bet ir žvalgytis į veidrodėlį. Tai, jo, tokia ilga diena buvo, nes neatsimenu varžybų, kad būčiau finišavęs su 6 sekundžių persvara, tai toks... Ypač paskutiniai greičių ruožai tai yra atsakomybė, nes nu, pačiam gale kažkur apsisukti, padaryti klaidą būtų labai labai gaila. Tai stengiamės, kaip sakyti, išbalansuoti tarp to greičio ir stabilumo, nes kai tokios mažos persvaros, tai mažiausia klaidelė gali nubraukti visos dienos pastangas. Manau, kad laukia tikrai nemažiau konkurencingas čempionatas per likusius tris etapus. Nes panašu, kad Martynas ženkliai pasitempė, Vladas labai pagreitėjo, tai Valerijus Gorbanas, mūsų svečias iš Ukrainos, tikrai su greitu automobiliu ir gerais įgūdžiais, tai jau turim tokį beveik penketuką labai stiprų. Manau, kad ir Giedrius pagreitėjo, tai žodžiu, laukia turbūt tikrai įdomiausi metai per eilę mano važiuotų ralio sezonų ir šis titulas, jeigu toks nutiktų, tikrai būtų turbūt saldžiausias. Tai matau, kad dar reikės tavo prakaito išlieti ir tos sekundės kur kas vertingesnės negu pernai.
Martynas Samsonas, Ervinas Nitkas, ekipažas vertas ne ką mažesnių aplodismentų. Ne kas kitas, o būtent jie sukūrė intrigą, kurios atomazga paaiškėjo tik po 14 GR finišo. Ralio nugalėtojams juodoji fiesta neleido atsikvėpti nei akimirkai. Tad nenuostabu, kad tiek vieni, tiek kiti turėjo mintį maksimum atak. Ekipažo rezultatas – antra vieta bendroje Orlen Lietuva Rally įskaitoje ir pirma pozicija – Large 1 automobilių grupėje. Šiaip ir susirašymą atrodė viskas labai tikrai greitai ir atrodė labai labai greitai, bet kai pradėjom važiuoti sportinį režimų, sakykim, ten nebuvo labai tai baisu, kaip atrodė kad per susirašymą, kad ten visiškai tiesiasis ir taip toliau. Toks savotiškas ralis, sakykim, turi daug greitų posūkių, bet viskas buvo smagu ir faina iš tikrųjų. Tai. Tikrai stengiamės, važiavom kaip galėjom, sakykim, ten vis tiek kovojom su gamyklinio automobiliu, sakykim, tai ačiū Samsonas Motorsport komandai, kuri tikrai paruošė gerą automobilį ir galim konkuruoti su tokiam visai automobiliais kaip VRC ir su R5, tai, sakykim, ką galėjom, tą padarė maksimum, manau, iš ekipažo, ten kažko labai daugiau pridėti nelabai gavosi šiandien. Beje, grįžtant prie Large 2 grupės temos, negalima nepaminėti Vlado Jurkevičiaus ir Giedriaus Notkaus dvikovos. Vladas su Aisvidu nemalonumo apturėję pirmoje ralio sekcijoje parodė, kad siekdami atsigroti prarastą laiką, tempą gali diktuoti nejuokinga. Raliui persivertus į antrą pusę, jie absoliučiai laimėjo net 4 GR iš eilės. Tačiau laiko pradžioje buvo prarasta per daug ir į absoliučių prizininkų gretas jie nepateko, bet pelnė brangių sezono taškus ir trečią vietą grupėje. Antri grupėje Large 2 Giedrius Notkus su Dalium Strižanu. 44 sekundės jie atsiliko nuo ralio ir grupės laimėtojų ir vos 3 sekundėmis pabėgo nuo Vlado Jurkevičiaus. Viskas tikrai puiku. Škoda po reanimacijos ir reabilitacijos sveika. Pasibandėme, kiek drąsos su nauju automobiliu turime ir tikiu, kad pamažu turėtume tik greitėti, sakė legendinio No Rally No Sex ekipažo pilotas. Iš tikrųjų, tiek naujas automobilis, naujas vairavimo stilius ir nauji įspūdžiai, nauji pojūčiai. Ir iš tikrųjų, šitas automobilis labai skiriasi nuo Mitsubishi automobilio. Ir reikia laiko priprasti prie jo vairavimo būdo ir jis visai kitaip elgiasi posūkyje ir su jo reikia kitaip įvažiuoti ir kitaip išvažiuoti ir kitaip gazuoti ir kitaip stabdyti. Mes su kiekvienu kilometru tobulėjame, kiekvienu kilometru renkame informaciją ir bandome pajausti, kaip jis daro, ką jis gali geriau, ką blogiau ir iš tikrųjų, jeigu žiūrint pagal praeitą ralį, mes aš tikiuosi, kad truputį pagreitėjame ir pagerėjo mūsų rezultatai. Ir šiaip šiandien aš esu labai patenkintas, nes mes absoliučiai sugebėjome finišuoti 4 vietoje, atsilaikėme prieš Vlado Jurkevičiaus atakas, tai kas labai džiugina, antri klasėje po Vaidoto žalos, tai iš tikrųjų nėra taip jau blogai. Mažas pergalės, ar ne? Jo, mažas pergalės, bet jos labai džiugina ir suteikia vilties, kad mes galime ir toliau tobulėti ir greitėti. Svečiai iš Ukrainos – Valerijus Gorbanas, Sergejus Larensas su mini VRC finišo liniją kirto 3 absoliučiai ir 2 Large 1 grupės įskaitoje. Iki Martyno Samsono jiems pritrūko ne tiek ir daug – 4,5 sekundės. Treti Large 1 grupėje – ralio organizatorių ekipažas su Peugeot 208 N5. Mažeikių autosporto klubo vadovas Vitalijus Plastininas ir jam talkinęs Artūrs Šimins. Panašu, kad šis dvejetas į grupės lyderių kovą nebuvo linkęs kištis. Nuo pirmos vietos finiše juos skyrė daugiau nei 6 minutės. Ekipažo pilotas ir Orlen Lietuva ralio organizatorius Vitalijus ralio idėją iš šiuos kraštus atvedė dar 2012 metais. Ir nepraėjus nei dešimtmečiui, Viekšniuose naujas geografinis taškas Lietuvos A lygos ralio čempionate. Buvo įdomu sulaukti šiandienos ir išgirsti sportininkus, sakykime, atsiliepimus dėl greitų mūsų trasų, bet didžioji dalis yra teigiamų, tai
tiesiog aš manau, kad nu, viskas pavyko. Aišku, pasitemti yra kur, yra daug idėjų naujų dėl miestinių greičių ruožo tokio, ar galbūt dėl dviejų dienų formato. Tai vienu žodžiu, nu, šiandien nesakau, kad tai yra paskutinis ralis. Nors prieš renginį buvo visokių minčių. Pats kaip dalyvis, ta prasme, galėjau pamatyti per priekinio stiklo langą. Tai kas ne taip, jo, yra keletą pastabų, ir, bet tai čia normalu. Finišą turim šį kartą Viekšniuose, startavom Akmenėje. Prieš kelias minutės kalbėjom su Akmenės meru. Meras užsiminė, kad norėtų finišo kitais metais Akmenėje. Tai aš manau, kad viskas įmanoma. Tai bet kokiu atveju Mažeikiai, Viekšniai, Akmenė, tai trys miestai, kurių regione ir, manau, vyksta ralis dar ne vienerius metus. Štai ir viskas. Gražia švente Viekšniuose baigėsi antrasis 2021 metų Lietuvos ralio čempionato etapas Orlen Lietuva Rally 2021. Kad ir kokios ambicijos virė ralio metu ar po jo, tačiau išties galime pasidžiaugti, jog šalyje vis plečiasi ralio geografija, didėja naujų organizatorių bei sportininkų skaičius ir tai reiškia tik vieną – augančią intrigą bei dar daugiau nuotykių sirgaliams. Šį kartą tiek. Iki susitikimo trečiajame Lietuvos ralio čempionato etape.